esam geram kelyje ir džiaugiuosi tuo. Eilę rungtynių mes tikrai gerai atrodom, yra darnus geras kolektyvas, tai pirmiausia turbūt raktas į sėkmę. Ir šiandien tikrai merginos labai gerai sukovojo ir laimėjom prieš tikrai stiprią komandą. Neturėjau aš labai daug informacijos, sakysim, kiek leido statistiką pasižiūrėti visą kitą, bet tai yra tikrai komanda, kuri yra stipri, džiaugiuosi labai. Gavom, bandėm šitą padaryti nuo pat rungtynių pradžios, pabėgti ir kontroliuoti rungtynės. Pavyko ir labai džiaugiuosi, kad mes nepaleidom trečio kėlinio pradžios. Nes mūsų yra šiokia tokia liga, po dviejų gerų kėlinių mes paleidžiam, bet šiandien džiaugiuosi.